Moteriškė, namie, rytas, su halatuku ant nuogo kūno, savo tvarkosi taip virtuviai, kažką ten kuičiasi, pusrytukus daro. Ir iš antro aukšto lipa vyras, irgi ant nuogo kūno halatukas, leidžiasi taip iš lėto, rytasgi. Ramiai, niekur neskubai. Jis pamato, sako, atik, paimk mane, greitai, halatį, tik užvirti. Sako, 3 mėnesius į galvą skaudėjo, blėt, nedavė, o dabar sako, imk mane. Bet reikia naudoti sprauką, kol duodė. Tik halatuką praskreitė, prišoko prie žmonos, tok, pavarė. Gerai, diena prasidėjo, fainai, super. Kas tau čia pasidarė iš pat ryto? 3 mėnesius, galvas skauda, nelysk, aš pavargus man, o čia pysti iš pat ryto. Jis sako, ai, kiaušinius verdu, taimeris sugedo, reikėjo 2 minutės nuimti.